Jo, noriu pasidžiaugti vyrams, kad vyrai 7 žmogeliai žaidžia ir kad mano ta taisyklė, kuo sunkiau, to geriau, tai veikia. Toks laisvumas buvo net gražių tokių dalykų per treniruotės paskutiniu metu. Treniravomės prieš, na, porą treniruočių čia, prieš vaikus iš sporto mokyklos, nes kai kurie žaidėjai dar žaidė už delikatesą, tai trūko žmonių, traumas ten paguldė. Bet mes nepanikuojam ir jie žiūriu per treniruotę, kad o taip padarykim, o taip apgaukim. Nu, vaikus galėjo apgauti, bet šiandien kai ką apgavo ir iš Nevėžio komandos. Man patinka, kad žmonės nori kurt, kada nori mėgautis krepšiniu, o ne žaisti, sakysim, deriniais tais, nes situacija verčia taip, kad mes žaidžiam ten 4 dideli, kur niekada gal aikštelė nėra buvę, bet mes esam vyrai, mes turim žaisti krepšinį, tai aš džiaugiuosi, kad tikrai baigėsi. Jūsų klubo atstovas, kuris dabar čia filmuoja, Martynas Pocius, prieš rungtynės man sakė, kad nepaisant problemų pamatysi, kad komanda laimės kažką tokio liktai. Tai kas, ką tokio mato Pocius tame klube, kad jis taip nebejoja? Jisai žino, kad jeigu linkėsi kitam gero, tai gal ir jam kada nors sėkmė ateis. Reikia visą laiką linkėti bet kokioj beviltiškai padėti. Nes aš sakau, tos elektrobangos jos sklando ir galbūt va, persidoda tos stiprybės. Ten vyrai taip kovėsi, dabar ateina atsiprašinėja, kad ten klydo kažkur. Tai yra gražu, tai irgi kažko auklėjas. Tai, Martynas turi toks optimistas, kad nesvarbu kokia situacija, reikia tikėti, kad bus gerai. Tai aš tikiu, vyrais, jis irgi supranta matyti tą dvasę Šiaulių. Varžovai bandė jūs antroji daly prisirinkus pražangų tarsi laužt, provokuot, prasižengt penktą kartą, bet labai ilgai išlaikė tuos mirtininkus turinčius po 4 pražangas, bet be penktos pražangos. Kaip tai pavyko padaryti? Na, čia reikia pasakyti, va, Arminas įnešė daug, dideli žmonės. Jie ten po krepšių, sakysim, ten tiksliai nepasakysiu, ir mato, kad dabar arba pramuš, tai geriau palikit ką nors iš tų didesnių ir kad būtų ta pagalba. Ten pasikeitė, va, prasivarė mažas ir Arminas ten, kur buvęs, kur nebuvęs, pasistato, kamuolį ima ir tiem mažiem nebereikia dalyvauti. Nes aš sakiau, negali jūs kišti rankos nieko. Tai aš galvoju, kad didelė pagarba čia yra didelėm, kurie susitvarkė ir padėjo gintis, na, pabaigo įmetė tos tritaškus, bet tačiau buvo pabaigavo. Šiaip tai visai neblogai jie gynės. Daug taškų, ypač pirmoji daly, perlėt baudos aikštelėj, kas nėra būdinga jūsų komandai, ir aš galvoju, kad tai gal šioks toks netikėtumas turėjo būti Nevėžiui, kaip jūs galvojate? Tai kiekvienas treneris nori, kad žaisti taip, kad netikėtumas būtų varžovom. Kaip aš sakau, reikia tokius netikėtus dalykus, nes man nepatinka, kad ateina, rodo kokį nors, leiskim, bet kokį žestą ten, tokį, ir jie iškart šaukia, kas bus. Čia bus užtvara dideliam, čia bus pikenrolas ir taip toliau. Man visą laiką norėjosi daryti taip, kad mato šitą, o mes žaidžiam, ką mes norim. Tai galbūt netikėtumas, o gal tiesiog gerai sužaidėte. Ir Riciūnas, aš jau ne vieną kartą esu gyręs jį, kad jis didžiulę pažangą daro, tai dabar, sakiau, dienom, tai dabar gal valandom, tai džiaugiuosi už juos. Regimantas Miniotas, gindamasis, turbūt ypač po krepšių padėjo jūsų komandai, atakavo visi, kas tik norėjo. Na, čia varžovai tegu sprendžia. Mano reikalas nekritikuoti kitų, nekritikuoti nei trenerių darbo, nei žaidėjų žaidimo. Aš galiu sakyti saviem žaidėjom ir daryti kažkokias korekcijas savo komandai. Turbūt nėra labai sunku skautinti Nevėžį, kuris praktiškai per 2 žmonės žaidžia puolime. Bet kas gali mesti? Čia tokių yra pavyzdžių, kad reikia gerbti kiekvieną. Tiek komandą, kiekvieną, tiek žaidėją. Mes matėme, kaip ar jie per vieną žaidžia, ar jie per 2. Nesvarbu, kaip žaidžia, bet tiek Lietuvos Rytas, tiek Žalgiris turėjo labai daug vargų. Tai įspręskim šitas problemas, o ne kažkokius tai atenderinius adakanus. Jie žmonės mokės improvizuoti lygiai taip pat. Ir aš norėčiau daryti, kad jeigu jie supranta, kad čia toks derinys, tai mes turim turėti atsarginėjimą. Tai taip, kad mes turim savo tikslus ir savo problemų. Ne tikslus kažkokius, bet savo problemų. Ir mes darėm biškį, kaip sakyti, paprasčiau, aiškiau ir tas gerai gavosi. Pagavo dabar ir turnyro lenteliai, Nevėžį galit ir kilti aukščiau. Tai variantų dar gainiotis krintamąsias matot? O tai ką jūs galvojat, ką mes čia dabar jau lauksim sezono pabaigos, kad nebūt paskutinės tik tai. Mes gaudysim, ką tik galėsim.
Nu, kaip sakyt, nėra mano taktika ant karštųjų kažką sakyti, aišku, norėjusi, bet tai nutilėjau, šiaip turėsim gal kažkokį pokalbį po varžybų. O ką galiu pasakyti apie pačias rungtynės, nu, tai praktiškai matėt, 46 taškus įmetė mums iš pakrepšių Šiauliai, iš 85, žaidė trim dideliais, ko pasekoje sukišo mums viską iš pakrepšio, nuėmė lentą, laimėjo vėlgi, ir kita problema buvo, nesustabdėm jų metiko tik po vieno Šaulio. Buvo tartasi, kad nesikeist pradžiai, eit paskui jį, išėjti iš užtvaros, tuo aspektu vėlavom, tada pakeitėm, kad paskutinę užtvarą keičiam, su metiku gavosi taip, kad nesusikalbėdavo, metikas išeidavo uždengtas ir šalia būdavo dar jo gynėjas, o penktas kirsdavo po krepšį ir gaudavo kamuolį. Dirbo man to, bet va ant to mus ir paėmė. Praktiškai iš po krepšio ir Šaulys. Apie tuos taškus Šiaulių pokaše. Šiaip jiems nėra tai labai būdinga, jie baudos aikštelėje mažai pelno taškų, tai gal netikėtumas jūsų komandai? Ne tai, kad netikėtumas, mes tikėjomės, jie yra atvažiavo aštuoniese, praktiškai be trečio numerio, ir mes tikėjomės, kad jie pradės su trim dideliais, buvo momentas net, kad ir su keturiais dideliais žaidė vienu metu aikštelėje, tai mes ir tikėjomės, kad jeigu tai pradės, tai bandys mus, kaip sakyt, bausti iš pokrepšio, kas jiem ir gavosi. Ir automatiškai mūsų startinis išėjęs jau su trečiu numeriu su Gintu Matuliu, jau buvo mismatch, jau to situacijoje. Vat taip ir gavosi. Nu, pradžioje, tai aišku, Miniotas vienas prieš vieną atrodė visiškai negalintis apsiginti, jokių variantų ten nebuvo galima iškoti. Kokių variantų? Paprastas variantas, mes sutarėm, tai jis gavo traumą. Balašovas irgi... Ne, Balašovas jisai nėra low posto nei žaidėjas puolime, nei gynyboj. Buvo sutarta, kad gavus kamuolį Griciūnui, nes pelnė pirmus 10 taškų, jeigu atsimenu jisai iš eilės, buvo sutarta, kad iki bonuso jį bauduojam po pirmo driplingo, nes jisai nestaigus, negreitas, o mušo kamuolį 2-3 kartus nugarą į krepšį ir tada savo ūgių paima metą iš pokrepšio. Buvo nutarta, kad pirmą driblingą padarius jį bauduojam. Buvo pasakyta, kad yra kairė rankis, reikia uždengti jam kairę ranką iš pokrepšio. Jisai eidavo ant dešinės rankos, sukdavosi į kairę pusę ir pelnydavo iš to taškus. Paprasčiausias nevykdymas trenerio nurodymų. Viskas. O Herstas su Vadonte nepiknaudžiauja truputį metimais? Piknaudžiauja. Supraskite ir mane, turim du žaidėjus, kurie yra su prastu pataikymo procentu. Išėjo Martinas, metimai 5-0. Išėjo Parkeris, metimai 25-10. Neturiu pasirinkimo, ką į pirmą poziciją leist. Herstas, ant jo buvo statomas žaidimas, kad jisai prametė ten tos metimus, tai nematau aš bėdos tame, nes sužaidęs prastas praeitas varžybas, jisai norėjo reabilituotis ir ant jo buvo statomas žaidimas, kadangi jo pozicijoje žaidė Šaulys, prieš kurį mes norėjom centruot, jo pozicijoje žaidė tolino krepšio irgi žmogus, kuris gali apžaisti viens prieš vieną. Neturiu jam dėl taškų šitų metimų skaičius jokių priekaištų. Ir dėl Balašovo, tai kas ten jam nieko rimto? Sunku pasakyti, bus pas daktarą nusiųstas tyrimam, bet gavo jakį iš piršto ir skundėsi, kad sunkiai mato su viena akim.